Vidinio jausmo vedama nusprendžiau įsigyti knygą Minčių architektas. Vos keliais prisėdimais su didžiuliu susidomėjimu ją perskaičiau ir jau beskaitant supratau, kad tai bus dovana mano sūnui, kuriam šiuo metu 18 metų ir jis yra abiturientas. Žinot tą jausmą, kai širdyje turi tiek daug visko pasakyti savo vaikui, bet tiesiog nerandi tam tinkamų žodžių. Šioje knygoje tikrai yra visi tie žodžiai, kuriuos turėtumėm pasakyti savo vaikams. Jeigu kalbėti dar drąsiau, tai ši knyga turėtų būti įtraukta į ugdymo programą. O dabar žinutė abiturientams ir jų tėvams. Artėja lietuvių kalbos ir literatūros įskaitos egzaminas. Taigi žinokit, šitoj knygoj yra labai daug nerealių minčių, kurias galima panaudoti, ruošiantis šitam egzaminui. Mes taip jau ir padarėm. Taigi, drąsiai galiu sakyti, kad šita knyga tai geriausia dovana, kurią galite padovanoti savo vaikui.